atvykau į Šiaulius, esu Ingrida, ilgai galvojau ir mąsčiau, ar vykti į tuos kursus, rekomendavo draugai, iš tikrųjų atsiliepimai puikūs ir tikrai keliauju daug ir žinau, kaip jie kalbėjo anksčiau ir kaip kalba dabar po Kolibrio. Tai galiu pasakyti, kad tikrai pasiekiau daugiau, negu tikėjausi, gavau žinių visose srityse, tai ir psichologinėse, ir savęs pažinime, ir skaičių atmintyje. Ir šitą metodą, kurį taiko Algirdas Karalius, tiesiog galima pritaikyti visur gyvenime. Ir aš jau tai jau išbandžiau, tai yra puiku. O komanda esate šauni, tikrai.